Aš tik tai baigiau gimnaziją. Lietuvoje. Pranciškonų. Aš mokiausi Tauragėj. Sekančiais metais buvo Kelmės gimnazija, paskui buvo Šiaulių ir paskutinė, kurią baigiau, tai buvo Kretingoj, Pranciškonų gimnazija, kuri buvo jau bendra mergaičių ir berniukų. Tas buvo jo paskutiniai metai. Ir prisimenu mokytoją Kojelį tada sakė, jeigu mes nesusitiksimėm daugiau, nepamirškit, kur jūs bebūtumėt, kad jūs esat lietuviai. Aš buvau, kur mes galim būti kitur. Mes taip ir vyko tą patį metą rudenį, jau palikom namus. Jasi, paskui mes pėstute išėjom iš Berlyno iki pat iki Liudvikslius, tai buvo apie 600 km. Pėsti dieną ir naktį. Balandžio pabaiga buvo, atsimenu, šalta ir sniego buvo ir lietaus. Ir išdžiūdavo rūbai, einant keliu iki tamsos. Miegot buvo pakeliese, šalta, žemė, žolės nebuvo dar. Ir taip dieną ir naktį ėjom. Pilnai plentai, lygiai kaip dabar mes matom refugees ateina. Mes neprašėm pinigų, mes prašėm tik duonos, nes buvom alkani. Ir prisimenu gerai, kada plentu. Randam didelį kibirą marmeliado. Nėra nei peilių, nei šakučių, nei neturim net ant ko tą marmeliadą tepti. Tai buvom kaip paukščiai su rankomis, kabinom tą marmeliadą ir valgėm. Ir daug negali valgyti, nes per saldu. Iš upės vandenį gėrėm. Ir niekas nesirgo. Vėliau priėm Elbės upę, atsimenu, irgi žmonės sako, jeigu kas nepereis tą upę per tą tiltą šią naktį, tai šitą dalį Vokietijos perima rusai. Turit skubėti perbėgti, per kol tiltas nesudaužytas. Nebuvo teisybė, aišku, niekas nežinojo. O mano batai buvo kiauri ir pūslės ant kojų, padai. Ir žiūriu, guli negyvas kareivis, vokietys, vokiška uniforma. Aš nutariau, kad aš iš jo turbūt galiu paimti batus. Jis negyvas, jam nereikės daugiau. Ir nebijojau nuimti nuo jo kojines ir batus ir apsimoviau. Ir per tą laiką, atsimenu, mamytė sako, skubėkim greitai pereit per tą upę, Elbės upę. Čia tiltas dar yra, o jeigu nugraus tą tiltą, jeigu sušaudys, nespėsim pereit, liksim. Aišku, aš sakau, aš pasivysiu, jūs skubėkit, jūs eikit, aš pavysiu jumis. Ir buvo naktis, aišku, vėliau sužinojau, jie manęs ieškojo, aš jų ieškojau ir nesusitikom. Aišku, neužilgo, ėjom atskirai. Bet susitikom, kada karas baigėsi, kelionė pėsti, užbaigėm tą pėsčių kelionę. Kiek ilgai ėjom iki gegužės pabaigos, tai nuo balandžio pradžios iki pabaigos gegužės mes buvom po atvirų dangumų. Pamytė trys mes važisnėjom.